Antradienį valdovų rūmuose Vilniuje pagerbti medicinos darbuotojai už nuopelnus Lietuvos sveikatos sistemai ir sulaukė daugiausiai simpatijų naujienų portalo Lrytas LT projekte Ačiū medikams. Į renginį susirinko šimtai medikų, kurie mėgavosi ne tik sunkiai uždirbtų įvertinimų, bet ir žymių atlikėjų pasirodymais. Pats sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys tikino, kad ši diena apie grįžtantį pasitikėjimą medicina. Tie keli pandemijos metai, kurie nutraukė mūsų visų bendravimą, jie tikrai paliko kažkokią tai žymę ir neviltui. Čia nėra Lietuvos problema, čia yra praktiškai visame pasaulyje dabar yra problema. Tai pasitikėjimo medicina, medicinos mokslu yra sušlubavimas. Tai tokie renginiai tai yra proga gyvai pasimatyti šitos srities profesionalam, tiem, kurie yra labiausiai, sakykime, visi yra nusipelnę, bet visą laiką būna kažkuriem išskirtiniai metai. Tai yra parodyti save, jiems padėkoti ir tuo pačiu sugražinti pasitikėjimą. Tai man atrodo, kad šiandien svarbiausias dalyvis čia buvo pasitikėjimas. Ir jį sukūrė būtent tie žmonės, kurie šiandien atėjo į šitą šventę. Yra labai gražiai vieno mediko eilė, kuri pavirta daina. Tas rankų švelnumas nuo širdies ir nuo veido tirpdo užmaršties ledus. Ir jūs vedote, kiek šiandien ligonio susiduria su šita nuostabia akimirka, kada mediko rankos ištirpdo užmarštį, ledus sukelia viltį, atiduoda save tam, kad kitame sužibėtų gyvenimo džiaugsmas. Tai ši diena yra dovana tai nuostabiai mūsų bendruomeniai, kuri negali kitaip. Į ją, žinoma, viskas sukrenta. Sukrenta skundai, dejonės, niurzgimas palatoj. Visą laiką, kada mes esam prie ligonio, kaip sekasi, ai, blogai, daktare, tas krenta į širdį. Ir šią dieną tuo tarpu iš tiesų sugrįžta džiaugsmas, kad yra akimirka, kada gali didžiuotis, jog tai yra tavo profesijos, visos gelmės ir visos spalvos, juodos ir baltos, bet labiausiai tave nudžiugina tai, kad visuomenė atsimena ir sako ačiū. Antrus metus iš eilės šią dieną įteikti ir naujienų portalo Lrytas LT apdovanojimai mylimiausiems medikams, sulaukusiems daugiausiai padėkų platformoje Ačiū medikams. Lrytas LT direktorius bei vyriausias redaktorius tikina, kad portalo indėlis į tokius projektus ilgainiui tik auks. Žiniasklaidos priemonė pirmiausia ir turi atkreipti dėmesį tai, kas yra svarbu kiekvienai profesinei bendruomeniai, o medikai, kaip visi ir suprantame, ir kaip renginyje šiame kalbama, akcentuojama Lietuvos medikų indėlis, darbas, pasiaukojimas yra labai svarbus kiekvienam žmogui atskirai ir tuo pačiu visai valstybei, visuomenės, psichologiniai, fiziniai sveikatai ir valstybės augimui. Lrytas LT dovanas įteikė ne tik penkiems skaitytojų mylimiausiems medicinos darbuotojams, bet ir jų darbovietėms. Jų darbo vietose lauks nemokamas Lrytas Premium turinys. Portalo vystymo vadovė tikina, šiais metais projektas sulaukė didelio dėmesio ir pasisekimo. Pernai metais pastebėjome ir jau supratome, kad padėkų tikrai nebus mažiau ir pacientai yra linkę dėkoti. Tai šiais metais sulaukime daugiau nei 1000 padėkų ir daugiau nei 11 000 palaikymo balsų. Ir mūsų skaitytojai išrinko tuos 5 pačius mylimiausius medicinos darbuotojus. Tai šiandieną apdovanojimuose, o skaitytojai ir kitomis dienomis gali visas padėkas skaityti Lrytas LT portale. Žmonės iš tiesų dalyjosi pačiomis jautriausiomis istorijomis, padėkomis už išgelbėtą gyvybę, už laiku ištiestą pagalbos ranką. Tai, manau, yra įrodymas, kad žmonės pasitiki medikais, pasitiki medicinos darbuotojais, visais medicinos darbuotojais ir tų gerųjų pavyzdžių turime visoje Lietuvoje, o ne tik didžiuosiuose miestuose. Dėl to yra labai džiugu, kad žmonės yra linkę padėkoti ir ta žodinės padėkos kultūra vis labiau įsigali. Ant scenos apdovanojimo atsimti keliavusios medicinos darbuotojos džiaugiasi tokiu įvertinimu, bei tikino, kad pacientų įvertinimas geriausia padėka visai komandai. Maloni naujiena, džiugi, nors ir labai netikėta. Ir aišku, ačiū visiems balsavusiam ir siuntusiam padėkas. Tai reiškia man didelį pasitikėjimą manimi ir aišku, atsakomybę tuo pačiu. Iš kitos pusės, aišku, tai padėka tarsi ir pripažinimas man, bet aišku, kartu tai pripažinimas ir mano visiems kolegams, su kuriais aš dirbu. Kadangi vienas medikas, tai jisai yra tik tai vienas, kaip sakomas, raiktelis. Negalėčiau
nutylėti ir nepaminėti tokio fakto ir paminėti vieno žmogaus, be kurio iš tikrųjų nebūčiau čia ir nebūčiau tuo, kuo esu dabar. Tai yra mano kolega, gydytojas, su kuriuo dirbu 20 metų. Be to, kad jisai yra mano kolega, gydytojas kartu, su kuriuo dirbame kartu, tai yra ir mano tėtis. Taip pat jisai ir pernai metais buvo taip pat išrinktas mylimiausių medikų. Aš be galo džiaugiuosi tokių pacientų iš tikrųjų palaikymu. Ir iš tikrųjų jaučiamės mes kaip komanda be galo reikalingi. Šiemet sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys specialiais garbės ženklais apdovanojo 75 šalies gydytojus, slaugytojus ir sveikatos apsaugos darbuotojus. Apdovanojimų ceremonijos metu ypatingas dėmesys skirtas Lietuvos sveikatos apsaugos sistemos darbuotojams, savo veiklą prisidėjusiems prie pagalbos kovojančiai Ukrainai. Nusipelniusių gydytojų ir sveikatos apsaugos darbuotojų vardai suteikiami nuo 2004 metų, nusipelniusių Lietuvos slaugytojų vardai nuo 2015. Per visą apdovanojimų istoriją garbingi nusipelniusių Lietuvos medikų vardai kartu su šių metų nominantais suteikti 374 gydytojams, 137 slaugytojams ir slaugytojams bei 420 sveikatos apsaugos darbuotojų.